Turime čia M42 1.8 IS variklių kabemų ir jam darom kapitalinį. Tai čia jau viskas paruošta realiai surinkimui. Šiandien ir rinksim dėl bendro išprusimo, kas čia buvo šitam varikliukui. Principe, jisai važiuojantis buvo ir važiavo greičiausiai ir būtų važiavęs dar. Tik tai ten su tepalų deginimu ir panašiai dalykais, ten ir garsais visokiais barškėjimas grandinių. Tai jau čia kitas klausimas, kas yra klasika šitam varikliui. Tai kas čia buvo daryta? Ketvirta gilzė buvo biškį elipsė, tokia didesnė negu man patinka, per 0.04 mm. Ši čia buvo tos visos kitos, ten maždaug per 0.02, tai dar viskas ok. Dabrasme, tragedijos ir ketvirtoje nebuvo, bet man jau nepatiko ir aš nemėgstu palikti tokio kaip kaseko, galima sakyti. Nu čia, kuris nebūtų realiai išlindęs, bet žodžiu. Finale ką, šitą gilzėjom. Bet kadangi šitą gilzuojant, prasme, šiek tiek susikraipo sienelės ir šitas irgi automatiškai biškį pabėga. Tada šitas jau būna elipsė, šitą sugilizuoja, tada šitas biškį pabėga. Tai principė, nu žodžiu, esmė tame, kad visus sugilizavom iš karto ir plus dar buvo išdėlimas šiek tiek gilzės ir stumoklių padėlimas. Tai tarpas tarp stumoklių ir gilzės buvo padidėjęs, ten apie 0.1 mm, taip sakant 0.1. Tai jau yra nemažas tarpas, tai ten, žodžiu, variantų yra visokių ten stumoklių, tas sienelis dengti ir panašiai. Nors ir BMW deklaruoja, kad toks tarpas dar kaip ir ok. Principė sugilizavus baigėsi visi klausimai, visos bėdos. Su senais stumokliais pasidarė tarpas, koks turi būt. Ir dabar viskas yra ledas. Tai vat, blokas gilizavus, aišku, brangus malonumas, bet kai nori gerai variklį pasidaryti naują, tai reikia taip ir daryti. Toliau čia veleno kaklai, tai viskas čia ok, jokių elipsių nieko nėra, viskas gražu. Indiklai seniai irgi gražus buvo, viskas ok. Tai principė su bloku tokia istorija. Ir aišku, kai gilzuoju, tai čia įsišauna gilzės naujos. Ir reikia plokštumą nuimti, nes tiesiog jų neišausi taip lygiai. Ir kitas dalykas, plokštumą nuimti visada yra labai gerai. Tik tai, aišku, ją nuimti minimaliai. Čia yra 0.09 mm nuimta. Aišku, kuo daugiau nuimė, tuo didėja suspaudimo laipsnis ir tuo didėja tikimybė, kad vožtuvas kabins stumoklį, bet čia, žodžiu, visa jau yra mokslas ten tą visą dalyką suskaičiuot, bet per tiek, nušlifavus, principė nieks nesikeičia, ar blogiausio atveju ten, jeigu dar daugiau varai, tai tiesiog desnio oktaninio skaičius, kur apili. Aišku, jeigu persistengite, ten kiti dalykai visok ir panašiai, bet jo, su galvutė. Galvutė, aišku, šlifuota buvo finale. Bet dar buvo daryti ir voštuvų kampai. Tai čia matosi, kad yra trijų kampų tas, ta prasme, nuėmimas. Nežinau, kiek čia matosi, bet esmė, kad, ta prasme, kaip tas eina išgaubimas. Tai jis yra vieno kampo, antro kampo ir dar trečio kampo. Kad, reiškia, būtų toks, ne tai, kad apvalus, bet kažkiek apvalesnis reikalas. Ir plus ta darbinė, tai darbinis paviršius, tai yra tas vidurinis. Ir jisai, ta prasme, neturi būti labai platus, kaip kad būna jau senai susidirbę tie lizdai. Tai jis būna labai išplatėjęs ir, žodžiu, nėra taip, kaip turėtų būti. Performansas netoks, koks ten turėtų būti. Per 0.1 kW turbūt. Bet esmė tame, kad tiesiog viskas atstatoma yra į savas vėžes. Kitas dalykas, tai išmetimo voštuvų įvorys buvo keistos. Išmetimo dažniausiai jos dyla greičiau, tai dažniausiai jos būna ir sudilę. Čia buvo kai kurios neblogos tokios, kitos ant ribos ir dar kitos padilę. Tai tiesiog visas pakeitim, nes, tiesiog ten kažkokią vieną palikt belę, tai irgi ne variantas. O įsiurbimo pusėje tai buvo tik tai kampai padaryti. Ir voštuvų. Voštuvų tiesiog nulygintas tas paviršius, čia vienas kampas nėra, čia jų daugiau. Na ir su galvute visi reikalai baigti. Čia dar matosi, kad yra kažkada tai su žvakė bus problema, tai įvaryta yra žvakės įvorė. Nežinau, kokia čia istorija, bet yra kaip yra. Čia yra įtrukimas dar, bet jisai su nieko nesusisiekė, nieko neįtakoja, tai jisai tegu ir gyvena ir gyvens. Ir turbūt buvo dėl tos žvakės, kad ir kas čia buvo, gal ten, galiukas užlinkęs, suko ten, užsikontrino, nulūžo, įtrūko. Žodžiu, esmė, kad įtrūkimas nereiškia, kad kažkas tai negerai. Ta prasme, nėra tai gerai, bet yra kaip yra, galima taip sakyti. Dyzeliuose, pavyzdžiui, galvutėse, tai labai dažnai būna įtrūkimai, tiesiog kažkurio vietoj.
jeigu jie nėra tokie, kur susisiekia ten vožtuvai, ar ten su kažkokiu kanalu, ar su aušinimo kanalu ir panašiai, tai tada viskas ten ok. Dar buvo pataisyti švaistiklių kaklai, nes šiek tiek elipsės buvo, dviejose elipsės buvo, irgi kažkur 0,03, 0,04 mm, o kiti du buvo kaip ir gerai. Tai tiesiog visus mes juos pataisėm, nes čia principe tas procesas toks, kad nuima kakliuką, kakliuko paviršių biškį prišlifuoja, kad jisai užsidėtų žemiau, ir tada užsideda žemiau, tada čia aišku pasidaro per mažas diametras. Ir tada tiesiog jį naujai prareiberiuoja, padaro tą diametrą, kuris turi būti, ir finale gaunasi nu, nauja kaklo ta vieta, guoliavietė. Tai per milimetro dalį kažkokia jisai pasislenka žemyn švaistiklis, bet principė, tai jeigu ten paėmus ten va tuos kiek kas ką kur pasislenka, kad mes šlifuojam galvutę didėja suspaudimo laipsnis, šlifuojam bloką didėja suspaudimo laipsnis. Darom šitą kaklą, mažėja suspaudimo laipsnis. Tai tas ant to ir finalinis žodžiu, viskas čia yra ledas. Ir tuo labiau, kad čia nu, visiškos smulkmės pasikeičia. Ir mes juos visus vienodai pakeičiam. Tai už tai aš juos visus ir dariau, o ne tik tai tuos, kurie turėjo tą elipsę. Turėjau gilzės, tai aišku, buvo tarpas sudarytas būtent pagal senus stūmoklius. Tai jeigu jie skiriasi išdėlimai, tai reikia kiekvieną stūmoklį kiekvienai gilzei ir nu, ta prasme padaryt, prareiberiuot, kai jau sušaunamos gilzės. Čia kadangi aš išmatavau ir jie visiškai vienodai visi sudilę, tai mes tiesiog pagal vieną stūmoklį visus padarėm. Toliau turime čia visokių dalių krūvą, nu, ir iš esmės visos dalys keičiamos variklio. Tai čia visokie dalykai, kur nėra neoriginalo, tai vat, šlangos, sausoklio ir laisvos eigos ten. Toliau tada turim grandinės dalykus. Su grandinės dalykais šito MKM2 variklio yra problemėlė, nes nėra pirktų dalių kai kurių šliaužikų. Tai būtent kalbant apie šitą, nes šitas yra ne MKM2, o MKM4. Ir čia viskas yra ok, viskas tinka, jeigu nu, pritaikai. Tai iš esmės turi sudėti kelis dalykus iš MKM4 variklio. Tai dedasi aišku šitas šliaužikas, tada automatiškai tvirtinimas skiriasi biškį ir reikia varžto, nu įvorės ir varžto. Tada šitas dalykas, kadangi susideda ir išlenda tas varžčiukas biškį toliau į lauką, tai reikia kito dangtelio. Aišku, irgi nuo MKM4. Nes ši čia yra padaryta tam varžtui vat, iškilimas, o čia nėra. Ir reiškia, su šitu dangteliu neuždėsi, nesurinks. Tai va, o čia, nu, kaip ir sakiau, šitas dalykas daromas už tai, kad nėra MKM2 šito šliaužiko. Nei krasto, nei nekrasto, niekas niekur negamina. Tai tiesiog paėmėm iš krastos MKM4 šitą dalyką ir viskas susidės puikiai. Ir principe visos dalys yra grandinės dalykai iš krastos, išskyrus pati grandinė, nes nėra daugiau nieko analogų, jokių kažkodėl šitam varikliui nėra. Tarpinių komplektai, tai tiesiog aš mėgstu imti visus pilnus, už tai, kad visos būna tarpinėlės sudėtos, tai irgi, nu, jeigu įmanoma gauti, tai va čia gavom, susidės, ir toliau čia žodžiu, čia visokios tarpinės termostatai, ten dalykai žodžiu. Visi, kurių reikia žiedai, aišku. Tai va, tai dabar ką mes? Prasiplausim bloką, prasiplausim galvą, aišku, viską ten surinksim, išsivalysim sriegius galvutės ir taip toliau visa procedūra, kurios realiai, jeigu parodyčiau, tai truktų, nežinau, nu, truktų kelias dienas, nes čia kelių dienų darbas yra. Tai kažkokį lengvą montažiuką, kai visada padarysim ir bus ledinis žodžio variklis. Jei šitas dalykas į 30 kėbulą, tai čia iš 36, man atrodo, jisai yra. Pravodkė žodžiu viską ten, tai kažką reiks ten biškį perdaryti, bet šiaip ta pravodkė tokia vargtelijus, uždujinta. Ar čia, ai, čia kažkoks ten žodžiu dar dėtas, nežinau, ten adapteris, adapteris, tai žodžiu reiks ten peržiūrėti, išmest ko nereikia ir panašiai. Dar galim pakalbėti šiek tiek apie tokius mitus, kad variklis po kapitalinio važiuos ten žymiai trumpiau arba greit pareis ten užkals ir panašiai. Faktas, kad pasitaiko, kad po to kapitalinio varikliai užkala, ten žodžiu nelaiko kažkas tai taip toliau, bet tai pasidaro ne dėl to, kad, nu, tiesiog dėl to, kad kapitalinis buvo padarytas, bet dėl to, kad jisai blogai buvo padarytas, neapdairiai buvo padarytas, kažkas nepaskaičiuota, ar, nu, esmė tame, kad kažkur yra klaida.
arba pražiūrėta kažkur tai problema, kuri buvo. Tai nu, čia ta prasme, kaip visiškas paprastas pavyzdys, pasiėmėm šitą bloką ir galvutę, aišku, ir nu, jie skaitosi išplauti, yra viskas paruošti rinkimui skaitosi. Nu, tipo, jie praplauna žodžius skaitosi. Nors realiai tas praplovimas toksai, va, tik tai, ką mes matom taip vat išorėj ir pasitikėti, kad čia viskas zeba ir jau surinkinėt, tai toli gražu negalim. Šitas yra blokas labai prastas pavyzdys tokiam dalykui, nu, tipo, štai dabar prasipučiau visus tepimo taškus ir aušinimo, ir mes galim rasti čia družlyčių. Čia sakau, labai prastas pavyzdys, nes jų labai nedaug yra. Nu, tiesiog, žodžiu, pasisiekiai galima taip sakyti, ir čia tepimo kanalai nėra kažkokie grandioziniai, kaip būna kituose, kaip Hondos dariau B16 A2 varikliuką, tai ten yra tepimo kanalai, tu bojavi tokia eina, ten zagūškiai sudėtos, tai esmė, kad čia kaip, nu, daro viską, šlifuoja, ten gilizuoja, drožlių krūva, ir į tepimo kanalą, kuris čia šitam variklyje yra šičia, čia per čia, nu, ta prasme, tų drožlių, savaime, aišku, prikrenta kažkiek. Ir per tą visą procesą tai jau visai nemažai prikrenta. Esmė, kad toj Hondoj, pavyzdžiui, tai ten belekiek buvo drožlių, ta prasme, belekiek. Ir ten nors ir plojo viskas, tipo zeba, čia, supranti, tepimo kanalus, tai dar tepimo. Čia yra mažas kilutė aušinimo, o čia, tai ten pasišvietus, aš tada pamačiau krūvą drožlių tokių, nu, pastovėjusių, nu, kaip pasakyti, biškį sulipusių. Su viena su kita, nes kai apverti, nieks ten neišbyra. Tai esmė, kad su atsuktuvu viską ten išgramdžiau, ta prasme, ir nežinau, kokios trys saujos drožlių buvo. Tai va taip tiesiog paprasčiausiai tokį pramazą padarai ir viskas. Na, aišku, aušinimo kanalas, tai ką ten, pakeisi pompą, pakeisi radiatorių ir tada važiuosi toliau. Bet ten ir tepimo kanaluose buvo irgi beveik savoje drožlių. Tai ta prasme, čia net vienareikšmiškai iš karto tas variklis būtų užkalęs. Tai irgi ten visas tas akuškės, prasisukau, prasipučiau, prasiploviau ir viskas dabar puiku. O šito tai čia iš viso kanaliukos tepimo eina šitaip, tada eina jis į galvutę ir kartu taip išilgai eidamas į pagrindinius indikus. Iš pagrindinių indikų čia paskui purškėjo taško gilzių ir išvaistiklius taip pat. Tai žodžiu, toks labai paprastas tepimo reikalas ir nedaug čia žodžių vargo jį išvalyti. Gerai, tai ką dabar galim sriegikus prasivalyti savo ramiai, manau, ir bloką galėsim atidėti į šoną. Paskui, aišku, pavalyti dar biškį gilzes prieš renkant ten pilnai viską, bet tas pagrindas, svarbiausias dalykas, kad išsivaryt drožlės iš visų angų, tai padarytas. Na ir yra labai svarbu susižiūrėti tos tepimo taškų kelius. Tai pavyzdžiui, vat, čia žiūrim, ten kaip iš bloko šone, čia vat, yra tepimo taškas, tepalas eina čia, grioveliu eina šičia per galvos varžtą. Kitam gale galvos varžto niekur niekas neina, užsisandarina su galvos varžtu. Ir tada skersai matosi, ten yra kanaliukas, kuris eina skersai galvutės taip. Žiūrim, kuris eina eina. Jis eina eina į šitą tašką, kur burbuliukas yra. Ir tada skirstosi toliau. Tai kaip matom, čia eina šilgai. Toksai kaip paslėptas vamsdelis atrodytų užklotas. Tai ten iš esmės yra kanalas. Jis reiškia, eina iš ilgai šitaip. Galvutę visur. Nu, per visą ilgį. Ir reiškia, išeina, nes čia, nu, tiesiai yra pragrašta į tą kanalą būtent skilutės, taip ir ši čia eina tepalas ir tepa kaklus velinėlių. Tada yra kiti kanalai, vat eina iš kitos pusės, irgi skersai į tą patį tašką, įgrėžti į tą pačią liniją ir tepasi kitoj pusėj kaklai. Išmetimo velinėlių. Ir dar yra tepimas grandinės į tempėjo. Nu, ta prasme, kad būtų hidraulinis tas tempimas ir nespirokliuotų, o tepalas laikytų to lygiai. Tai ši čia reiškia išeina kaklui tept ir ten per kaklą turbūt dar yra, nu, neturbūt to faktas, kad yra kanalas, kuris paduoda ši čia tepalą, kuris eina čia ir tada į tą tempėją užpildo. Ir visas tepimas toksai ties tom ir baigėsi. Tas labai svarbu susižiūrėti, kaip čia kas kur eina,
kad būtų aišku, kiek ką reikia plaut, nu, suprast visą, tai tiesiog tą tiekmę, kur gali drožlės būti susikaupę per šitą, žodžiu, visą remontą, kad galėtumėm gerai išplaut. Tai čia vėlgi atsisukau kamščius, čia jau matosi aušinimo kanaluose, kad yra biškiai drožlyčių, tai iš esmės viską prapūsim, praplausim kanalus, kad niekur nieko nebūtų užsilikę netyčia, nes čia irgi per šitą vietą skersai tikrai drožlyčių viena kita turėjo įkrist. Tai žodžiu, reikia labai gerai išplauti. Na ir ką, pamatėm detalę, kurios nepamačius labai galimai būtų kažkas negerai. Tai tas va kaip lizdas žvakės vienas taisytas yra, tai smeika dabar iki galo susukta yra žvakė. Šitaip turėtų būti. Išlindęs galiukas, pats žvakės galiukas biški išlindęs ir tada, taip sakant, visas elektrodas. O ši čia vos elektrodas išlindęs. Tai spaudimo laipsnis kitoks ir plus, nu, tiesiog netoj vietoj čia gali detonuoti, visokių nesąmonių būtų. Tai reikia tą lizdą pataisyti. Žodžiu, vešim kažkaip tai tikiuosi, kad sutvarkys. Nes jeigu ne, tai tada kitos galvutis reiks. Parsivežim galvutę, sutvarkė dalyką, viską padarė idealiai, realiai. Tai įvarė dabar lygiai, nu, žodžiu, viskas ledas. Žvakė tiek, kiek reikia išlindos. Vienas iš nedaugelio žmonių, kuriuo galiu pasitikėti dar. Žmogus, žodžiu, kur užsiima visokiais išsukimais, nulūžusių žvakių, varžtų ir panašiai ten. Dar labai populiarus šitų
visų reikalas, problema, tai leidžia tepalą per tepalą filtro korpusą. Žmonės pakeičia ir šitą tarpinę, ir šitą manžetą, ir vis tiek leidžia. Bet nepagalvoja, kad yra dar vienas čia manžetukas, kuris dedasi ten viduj. Čia vat štai jisai yra. Bet kam yra pati didžiausia problema, tai kad krasta neišskiria to manžetuko ir jo nėra pirkt. Diametras yra 30, storis 2,5 mm. Tai esmė tame, kad jį reikia kažkur nusipirkti, nes nei krastų niekur nėra ir net nerodo, kad jisai turi būti. Visur meta tik tai šitą žiedelį ir kad jo tik tai vieno reikia. Turbūt su visu korpusu krastų galima nusipirkti, bet faktas, kad nesąmonį. Bandysim varyti į burtą, į hidroskandą, galbūt turės kažką tais. Nes įsitikinau, kad prasta guma laiko visą vieną dieną tokioje vietoje. Turim čia biškį dilemą tokią. Tai pradžioje, nu, tiesiog norėjau tas įvarytės sudėti pakeisti. Čia, kur generatorius laikosi ant jų, apačioje dedasi ilgesnės, viršui trumpesnės. Tai, žodžiu, viskas čia būtų kaip ir ok, tik tai, kad mes turim du variantus. M40, čia, man atrodo, be stiprintuvo vairo, su tuo karteriu, kurį mes dabar uždėjom, ant to įsiko. Ir čia yra tepalo matuoklės laikiklis. Ant šito, čia yra ISO MKM2 su vairo stiprintuvu, čia yra vat, šitoj vietoj jis įtvirtinasi nuo stiprintuvo siurblys. Ir šiek tiek čia išsikišo labiau ir nėra to tvirtinimo, nes matuoklį kitoj vietoj. Tai dabar žiūrėjau, kad yra problemėlė. Mašinoje reikia, kad būtų stiprintuvas, o čia nelabai realiai matuoklį čia neturi kur praeiti, nes grinai čia vat eina kur tas varžtas. O čia tokio dalyko nėra tvirtinimo, tiesiog vieta palikta. Tai nežinau dabar kaip čia reiks daryti. Reikia pasidomėti, kokie variantai buvo. Na ir išsiaiškinom reikalus, tai kad dedasi šitas kronšteinas be stiprintuvo, nors ir dedam stiprintuvo, nes stiprintuvo siurblys dedasi kitoje vietoje. Tai jisai dedasi ant karterio, apačia šičia, o viršus čia. Tai užsakėm iš krastos tos kronšteinus, kurie reikalingi yra, nes nu, neturim tiesiog ir jie nėra ten baisiai brangus. Tai jo, ir tada praeina pro matoklę viskas. Taigi turime senus ir naujus sudegimo reikalus, nu, grandinės ten dalykus. Ir čia, kai matom, vienas šliaužikas skiriasi šiek tiek tas dizainas. Čia buvo metalinis korpusas, atnaujintas yra plasmasinis, tai nu, nebūtinai čia kažkas labai blogai yra dėl to. Tiesiog yra dizainas kitoks šiek tiek. Ir ši čia viršutinis dar varščiukas, kuris sukasi prie galvos, nes čia sukasi prie bloko šitie, o čia prie galvos jau gaunasi. Ir kadangi, nu, tiesiog galva nebus idealiai tam pačiam, toj pačioj juostoj kaip blokas,
tai padarytas dar to varžčiuko reguliavimas, kad, nu, reiškia, nebūtų laužimo kažkokio, tai nelūžtų. Ir čia beje dar pasirodo yra guma vidui, galvojau, kad čia plastikas, bet pasirodo ne, čia matosi trūkinėjus. Žodžiu, patrupėja, čia viskas senas, seni dalykai, tai viskas kaip ir aišku. Toliau turim įtempėjo šitą šliaužiką, kuris ir yra problematiškiausias gaut naują. Jo, principiai šis net neišėjo gaut M42, tai paėmėm iš M44. Jisai principė forma tas pats, tik tai, kad yra tas jo tvirtinimas šiek tiek skiriasi. Čia yra varščiukas su šplintuku ir užsideda žiedelis, tiesiog tai vat persikišo per jį. O ši čia yra kitaip. Čia dedasi įvorį ir varžtas, nu reiškia, taip persimauna ir susisuk. Tai neišeinam nuo šito, nes čia vien skylė yra nuo kitokio diametro. Tai tiesiog reikia papildomai ir varščiuką nusipirkti. Toliau turim viršutinę šliaužiką, tai čia viskas tas pats, originalas. Tai ko čia matom, išdilę yra, dantys tokie atsiradę. Na ir turim dar čia apatinį grandinės nenumetėję, žodžiu padėjėję, kad nenukristų ten kažkaip neprašauktų grandinį. Tai čia irgi tas pats reikalas, tik tai, kad čia yra naujas, nes šitas sukietėjas ir atsukant padarė trakštą. Na ir paskui tempėjas, tai turim naują irgi, bet jis tiek toks pat, jis jau tempėjas, kad į tempėjas, grandinė irgi turi naują. Visame grandinėje nėra tragiška, bet tiesiog ne tiek brangiai kainuoja, kad ją palikt. Ir šiaip čia dviguba grandinė, tai amžinas reikalas realiai. Toliau šito irgi nekeičiam, nes viskas čia su juo ok, guoliukas, viskas tvarkoj. Ir šitos irgi žvaigždutės nekeičiam, nes jinai nėra sudilus, viskas čia gerai. Tai lygiai taip pat ir velenėlių žvaigždės, viskas gerai. Žiūrėjom dar dabar dalykus, kad M40 variklių, E30 yra daviklis toksai, o E36 yra toksai, kurie yra skirti skydeliai. Tai į variklį, kur skirtas sensorius, kuris yra ši čia vat, arčiau variklio priekio, tai visai taip ir lieka, aišku, nes variklio kompas tai bus E36. O į skydelį, kadangi skydelis E30, tai būtų turbūt protingai dėti ir šitą sensorių. Taip ir bandysim padaryti ir manau viskas bus ok. Tai kad čia ėjo dviejų kontaktų, o čia vieno, tai
tas, kad vieno ar dviejų čia nėra didelio skirtumo, tik tai, kad šitas sensorius ima abu polius iš kontaktų, o šitas ima vieną kontaktą, vieną polį iš čia, o kitas polis eina per masę, per korpusą, per variklį, per kėbulą, žodžiu. Principė turėtų viskas būti tokiai, tik tai, kad tą vieną laiduką pajungti į 30, ten, kuris gidelį eina. Nes kitu atveju tai rodys nesamoningą temperatūrą, arba šis nerodys, arba ten rodys, kad kaista visą laiką ir panašiai. Nes tikrinau dar omus, tai šito ir šito visiškai skiriasi omai. Ir, ta prasme, tai tik tai įrodo, kad skydelis rodytų nesamoningą temperatūrą.